Sveiki, čia Daktiniai įrodymai, aš Aidas Puklevičius, šios laidos autorius ir vedėjas. Šį kartą kalbėsiu vienas dėl to, kad, galvoju, tiesiog viena iš paskutinių šių metų laidų, tai jau kitą kartą kalbėsiu vienas, tikrai bus 2024 metai. Ir tiesiog už ją noras irgi pasikalbėti su savim vienam. Ir pradėsime nuo to, kad visi, ko gero, esate girdėję apie tokį dalyką kaip kavos tirščiai. Tačiau ne visos šalys būrė iš kavos tirščių. Pavyzdžiui, britai, tai yra, sakykime taip, anglai, jie būrė iš arbatos lapų. Ir jeigu prisimenant tokį filmą, tikrai turėjote prisiminti, kad jie dabar kalėdų metas ir žmonės žiūri ne tik tai vienas namuose, bet žiūri ir Harry Potterį. Tai trečioje, man atrodo, Harry Potterio knygoje, kur vienas Harry Potteris yra Azkabano kalinys, Hogvartse jie pradeda studijuoti vadinamą divination mokslą, tai yra apie apreiškimus, pranašystės, būrimus ir panašius dalykus. Ji dėsto labai egzaltuota dėstytoja, profesorė Sibylė Trelanė, ir vienoje iš pamokų Harry Potterį reikia būtent išburti iš arbatos lapelio, tai yra kas lieka išgėrus arbatą ant puoduko dugno, ir ten jis pamato figūrą, kuri primena juodą baisų šunį, ir tai vadinamasis yra Grimas, kuris grasina įvairiausiais baisiais dalykais. Aišku, nei Haris Potteris, nei jo draugai ypatingai šitomis pranašystėmis netikė. Ir ko gero teisingai daro, kad šis laikais yra sugalvotas daug geresnis būdas pranašauti ir prognozuoti įvykius. Ir jo autorius, gal net ne autorius, o visos šitos mokyklos įkūrėjas yra profesorius Filipas Tetlokas, kuris kažkada parašė knygą Super Forecasting, kuriame aiškino, kad žmonės, nebūdami kažkokios ypatingo dalyko profesionalais, tačiau šiek tiek tuo domėdamėsi, gali labai, labai su nemaža tikimybės galimybė išpranašauti įvykius. Tam reikalinga tik tai, kad tai būtų ne vienas žmogus, o būtų jų daug ir jų pranašyštės būtų sumuojamos ir iš jų išvedamas bendras vidurkis. Ir beje, jūs galite irgi tapti tokiais pačiais super pranašautojais, super prognozuotojais, prisijungti prie to projekto, tam tai reikia tiesiog įvesti Google paiešką good judgment, tai yra geras sprendimas, ir kreiptis, nurodant sritį, kuriame jis labai domitės. Kas įdomu, kad kiekvienais metais šitų mėgėjų pranašystės, nesvarbu, kad tai būtų ar kris kovos kaina, ar ji kils, ar kris, ar bus kur nors perversmas karinės Afrikos valstybė, jie žmonės išpranašauja tiksliau, negu tai daro savo srities profesionalai, pavyzdžiui, CŽV analitikai. Ir man atrodo, aš apie esu vieną kartą minėjęs šitoje laidoje, būtent rekomenduodamas tą pačią Filipo Tetlogo knygą Super Forecasting. Bet nepaisant to, žurnalas Economist kiekvienais metais išleidžia savo priedą specialų, kuris vadinasi metai, kurie yra prieš mus, the year ahead. Ir ten bando irgi prognozuoti įvairiausius įvykius. Taigi atsiverskime, pažiūrėkime, ką pranašauja šitie mėgėjai, prognozuotojai ir jų kumuliatyvinės išvados. Dėl Rusijos ir Ukrainos konflikto trys versijos, kada gali būti paskelbtas susitarimas paliaubų arba bent jau paliaubų ugnies nutraukimo susitarimas. O 91% mano, kad ne anksčiau kaip kitų metų spalio pirmąją dieną. 8% mano, kad gali nutikti tarp balandžio ir rugsėjo kitų metų, ir tik 1% mano, kad gali nutikti iki kitų metų kovo. Kas laimės prezidento rinkimus? Priminsiu, kad Jungtinės Amerikos valstijos, aišku, priminsiu, kad kitais metais mūsų laukia ne tik tai šie rinkimai, apskritai daugiau negu 2 milijardai žmonių rinksis naujo vadovybę, čia bus ir rinkimai į parlamentą Indijoje, tai bus ir prezidento rinkimai Indonezijoje, pačioje gausiausioje musulmonų šalyje pasaulyje, bet visiems aišku rūpi, kas nutiks Amerikoje. Taigi, ką mano mūsų superprognozuotojai? Superprognozuotojai mano, kad demokratų kandidatas laimės ir rinkikų kolegiją ir bendrąjį šalies balsą, 63% taip mano. 25% mano, kad respublikonų kandidatas laimės rinkikų kolegiją, tačiau nelaimės visuotinio balso. Ar eurozonoje galima tikėtis 2/4, kai bus neigiamas augimas? Neigiamas augimas, tai yra, mano nuomone, toks šiek tiek oksimoronas, tiesiog reikia sakyti, ekonomikas smuks. Ne, 82% mano, kad taip nebus, tai yra vadinasi recesijos nepatirsime, tačiau mano, kad bent 1/4 bus toks, kai mes neturėsime augimo. Tai irgi skaitysime pakankamai optimistišką prognozę. Lygiai taip pat, kiek žmonių mano, koks pasaulio bendrojo BVP augimas kitais metais, ir mano, kad jis bus nuo
pusantro iki 3% ir taip mano 62%. O mūsų superprognozuotojų, o 22% iš jų mano, kad jis gali būti netgi dar aukštesnis tarp 3 ir 4,5%. Tačiau čia yra tokie skaičiai ir vien skaičiais operuoja šnekėti prieš šventes. Vargu ar to vienu užtenka, todėl pabandykime tiesiog įsivaizduoti, kokios gali būti įtampos sritis kitais metais. Tie, kurie dar nespėjo kino teatruose pažiūrėti, priminsiu, kad jau šiuo metu Disney Plus streamingo paslauga, per jo galite rasti paskutinį Indiana Jones'o epo filmą, kuris vadinasi Indiana Jones'as ir lemties artefaktas. Ir ten mūsų profesorius uždaro savo karjerą, medžiodamas Archimedo tokį lemties artefaktą, kurį atseit kažkada sukonstravęs Archimedas. Iš tikrųjų, tai sukonstravo tikrai ne Archimedas, niekas nežino, kas jau buvo autorius. Tačiau tai yra pirmasis pasaulyje analoginis kompiuteris. Iš 30 detalių pridėtas prietaisas, kuriuos senovės graikai, įsivaizduokite jau tais laikais, galėdavo paskaičiuoti, kada bus saulės užtemimai, kada bus mėnulio užtemimai. Jie taip pat jie skaičiuodavo ir olimpiadų datas. Aišku, vien to filmo, kuriems neužteko, tai dalims priskyrė šitam artefaktui daug didesnių savybių, kad seit juo galima paskaičiuoti ne tik tai šitas datas, tačiau ir pamatyti, kur yra vadinamieji laiko įtrūkiai. O jeigu yra laiko įtrūkiai, vadinasi, per juos gali persiklausyti į praeitį arba dabartį. Aišku, to tikrai nėra, tačiau pats terminas laiko įtrūkiai arba, nežinau, visuomenės audinio įtrūkiai yra ko gero naudingas tam, kad galėtume juo apibrėžti būtent tas įtampos zonas, kurios mūsų laukia kitais metais. Ir aš nemanau, kad atsiras kažkas kokybiškai naujo, kaip ir apskritai, ko gero, mūsų visuomenės raidoje niekuomet nėra buvę kažkokio visiškai labai naujo dalyko. Vienintelis naujas dalykas, dėl kurio irgi sušnekėjęs, tai baimės ir viltis dedamos į dirbtinį intelektą. Dirbtinis intelektas vėlgi tai nėra toks jau naujas dalykas, jis yra su mumis nuo tų laikų, kai jau nebe analoginį, bet skaitmeninį kompiuterį konstravo Turingas ir kaip po to buvo sukonstruoti daug galingesnės skaičiavimo mašinas, tai čia jau buvo dirbtinio intelekto užuomazgos, tačiau dabartinis tas dirbtinis intelektas, apie kurį mes šnekame visus metus, jis yra šiek tiek kitoks. Beje, naudojamasis ChatGPT, ta programa, kuri buvo pirmasis toksai pionierius to save besimokančio ir save analizuojančio ir iš savo klaidų besimokančio dirbtinio intelekto, per pirmąją savaitę juo pradėjo naudotis daugiau žmonių negu bet kokių prieš tai buvusio panašios reikšmės išradimo, ar tai būtų socialiniai tinklai. Tačiau pastaruoju metu sumažėjo. Vieni žmonės sako, kad tas domėjimas sumažėjo tiesiog dėl to, kad tuo metu, kai buvo tas sumažėjimas registruojamas, kad tuo metu moksleiviai buvo atostogose, jiems nereikėjo naudotis juo rašyti kursinius darbus, kontrolinius darbus, kolegomus spręsti ir panašius dalykus. Kiti sako tiesiog, kad taip kaip ir kiekviena naujiena iš pradžių būna didelis susidomėjimas, o po to tas susidomėjimas šiek tiek atvėsta. Kaip ten bebūtų, paleidžiami vis naujesni ChatGPT, net ne klonai, konkurentai, jau paleido savo ir Elonas Muskas, apie kurį mes dar šiandien pašnekėsime, kai irgi viena iš įtampos židinių, paleido Groką, paleido, jau prieinamas yra Bardas, prieinami dar kiti, ir jų atsiranda vis daugiau ir daugiau, jau. Tai žodžiu, mūsų gyvenime jis tikrai vaidins vis didesnį reiškinį, tačiau ar verta jo tai bijoti, kaip šneka kiti žmonės, sakydami, kad tai mes išleidome džiną iš butelio, mes atidarėme Pandoros skrynę ir mes galime susilaukti tokių pasekmių, kurių negali išprognozuoti ne tas pats profesorius Filipas Tetlokas ir jo mokiniai superprognozuotai. Aš čia būčiau linkęs būti šiek tiek daugiau optimistų negu pesimistų, kadangi visais laikais mums prireikdavo šiek tiek laiko, kol mes suprasdavome savo naujų išradimų apimti, jų galimas pasekmes ir rasdavome būdą, kaip juos pažaboti. Taip ir čia aš nematau jokios priežasties, kodėl šitas atvejis turėtų būti kitoks ir kaip mes galėtume nepasimokyti iš savo praties klaidų, jo, kad mes daugiau nieko ir nedarome, iš pradžių darome tas klaidas, o po to iš jų mokomės. Taigi, tai yra vienas iš tų kokybiškai naujų dalykų, kurie gali versti mus žiūrėti 2024 metus, šiek tiek kitaip, negu žiūrėjome 21, 20, 19 ar panašiai. Kiti to tarpu tie visuomenės audinio įtrūkiai arba židiniai yra gana panašos, kurie buvo karukščiau. Žmonės sako, kad kiti metai gali būti
ypatingi tuo, kad atsiras dar naujų konfliktų. Dar naujų konfliktų ir vieni bando rodyti, kad šva, žiūrėkite, Etiopija telkia kariuomenę prie sienos su Eritreja ir jai būtinai reikalingas išėjimas į jūrą, kadangi tai yra viena iš gausiausiai augančių Afrikos šalių ir yra priklausoma visą labą nuo dviejų uostų, tai yra vienas, nuo dviejų uostų Džibutyje ir nuo vienos geležinkelio linijos, ir anksčiau vėliau tokia patirtis negalės tęstis ir tas karas turi įvykti, nes prisiminkime, kad galų gale kažkada Eritreja priklausė tai pačiai Etiopijai, nes tai irgi buvo pati pirmoji Italijos kolonija, po to Italija okupavo Etiopiją ir sujungė abi dvi šalis ir vėliau po to vėl atsiskyrė. Žodžiu, ar gali tai būti? Tai žinoma irgi, tai mes jau matėme karą, kurį vyko Etiopijoje Tigrajos provincijoje ir kuris buvo be galo krūvinas, ir kurį kodėl mes dar mažai labai žinome ir apie jo tikrasias priežastis ir jo apimtį ir jo galimą įtaką ateities konfliktams šitame regione, tačiau faktas yra faktu, kad kažkokių įtampo židinių yra. Neseniai matėme kitą įtampo židinį atsiradusi Lotynų Amerikoje, tai yra dėl Gajanos provincijos, kurio savo savinasi Venezuela, paskelbusi referendumą ir tiesiog šito referendumu, kuriame nedalyvavo tos provincijos žmonės, kad jie savaime suprantama, jie gyveno kitoje valstybėje ir negalėjo dalyvauti. Tačiau Venezuela paėmė ir nubalsavo didžiulio persvarą, kad viskas, šita provincija dabar mūsų. Ir paradoksas, aišku, toks, kad tą provinciją galima nubalsuoti, kad ji tartavo, tačiau ją pasimti labai sunku, kadangi, vėlgi, likimo ironija, bet koks prieimas tiek kariuomenės, tiek prekybinės ar darkonos iš Venezuelos į šią provinciją įmanomas tik per Braziliją. Tai vienas, turime dar trečią šalį įsipainiojusią, kuri irgi bus vienas iš lemiamų faktorių, kurie, ko gero, šitą padės konfliktą moderuoti, amelioruoti ir neleisti jam išsiplėsti kitokio, kuris galėtų tapti dar vienu įtampos, net ne įtampos, o atviro karo židiniu Lotynų Amerikoje. Todėl, jeigu mes norėtumėm ieškoti, mes kodėl rastumėme daugybę kitų tyliai rusenančių, apsiraminusių ar dar kitokių konfliktėlių visame pasaulyje, ir nieko bet negaliu prognozuoti, kurie staiga iš jų išsiverš. Patirtis ir istorija mus moko, kad dažniausiai šitie konfliktai įvyksta ne tik dėl kažkokių seniai neišspręstų sienų, etninių ar dar kitokių problemų, tačiau kai juose dalyvaujančiose šalyse atsiranda daug vidinių prieštaravimų, kurių neįmanoma išspręsti kitaip, kaip visą šitą įtampą tiesiog permetant į išorę, bandant ieškoti lengvo, sėkmingo, greito karo, kuris dažniausiai netampa nei lengvu, nei sėkmingu, nei greitu. Ir norėdami surasti tokius įtampų židinius, kodėl mes verčiau turėtume žiūrėti į šalis, kurios turi problemų ir kurių problemų negali išspręsti savo šalies viduje ir būtent dėl to gal bandytų perkelti jas į išorę. Aš jau minėjau Eloną Muską ir galvoju, kad ne pirmas kart ir jau seniai visi šneko, kad vadimėjai Tech Bros arba Big Tech Guys arba kaip jūs pavadindam, tai yra tie super milijardieriai, kurie vieni aktyviau, kaip Elonas Muskas dalyvaujantis viešojoje erdvėje ir jau akivaizdžiai apimti mesianizmo sindromą, kiti mažiau, tačiau šitie žmonės daro, ko gero, tokią įtaką, kokią retai kas yra daręs žmonės istorijoje. Aš pabandžiau pasižiūrėti tuos vadinamosius turtingiausius planetos žmonės, kurie buvo istorija. Sakykime, Markas Licinijus Krasas, kuris yra daug mažiau žinomas negu kiti triumvirato dalyviai, kurie kartu su juo valdė senovės Romą, kai pirmojo triumvirato metu. Markas Licinijus Krasas buvo laikomas turtingiausiu to meto planetos žmogumi. Savo turtai susikrovė daugiausiai iš sėkmingų spekuliacijų nekilnojamo turtu Romoje. Ir jeigu vykdavo, įsivaizduokite tokią situaciją, jeigu vykdavo Romoje gaisras, tai iš karto atsirasto Markos Licinijos Kraso gaisrininkai su kopičiamis, ardymo ietimis ir kitais įrankiais, ir iš karto pasiūlydavo šitą damą savininkui pigiai jį nupirkti. Nu ir aišku, savininkui geriau vis dėlto jį pigiai parduoti, negu kad jis namą sudegtų, tada jis pigiai parduotų, ir taip Krasas susikrovė didžiulius turtus. Romai jis buvo įtakingas, bet pagalvokime, ar Markas Licinijus Krasas su savo turtais galėjo kažką lemti tuometinėje Kinijoje, tuometinės Indijos karalystėse, tuometinės Centrinės Amerikos valstybėse? Absoliučiai nieko. Vadinasi, jos įtaka planetai buvo tikrai minimali. Imkime kitą žmogų. Pavyzdžiui, viena iš Fugerių, viduramžių bankininkų, kurie pakeitė Medičius kaip turtingiausius planetos žmonės, ir buvo manoma, kad vienu metu Fugeris pats vienas buvo vertas vos ne 4,5 pas viso pasaulio tuo metu sukūrimo BVP.
Liūdna jo istorija, kai pamažu jis ėmė bankrutuoti ir rodo, kad netgi tokio masto turtingumo žmogus, vėlgi jo įtaka buvo ribota. Taip, jis finansuodavo karalius, taip, nuo jų priklausydavo daugybė ekspedicijų, taip, galbūt jam priklausė beveik visos sidabro kasyklos tuometinėje Europoje. Tačiau vėlgi, kokia jo buvo reikšmė ir įtaka tuometinėje Kinijoje, tuometinėje Mogolų imperijoje, kuri iš Vidurinės Azijos per Afganistaną užėmė Indiją, dar kitos, lygiai taip pat nebuvo. Prisiminkime Mauritanijos karalių Musa, kuris irgi buvo laikoma, kad jis buvo turtingiausias pasaulio žmogus, toks turtingas, kad atkeliavęs į Hadžo, tai yra maldininko kelionės į Meką, jis sugebėjo nuvertinti visą auksą, tai iki tol buvusi, kadangi jis atsivežė su savimi tiek aukso ir jo vertė krito. Vėlgi, mes jį prisimenu daugiausiai kaip istorinį anekdotą, tačiau kažkokios įtakos nepadarė. Tuo tarpu, ir netgi einant jau į 20 amžių, tuos didžiosius milijonierius, Džoną Pirpantą Morganą, bankininką Jungtinėse Amerikos valstijose, į Rockefellerius, į žmonės, kurie sukūrė Standard Oil, kurie sukūrė AT&T, tuos gigantus, kuriuos po to Amerikos vyriausybė buvo priversta skaidyti dėl jų monopolinės pradžios, ne vienas iš jų, ko gero, neturėjo tokios įtakos, kurie daro tie žmonės, kurie sukūrė Amazoną, kurie sukūrė Facebooką, Meta, kurie sukūrė Alphabet, Google motininę bendrovę ir kurie sukūrė tą patį Tesla, SpaceX arba tiesiog X buvusi Twitter'e. Jų įtaka yra tokia didžiulė, kad anksčiau ar vėliau mes turėsime pradėti savęs klausinėti, o vis dėlto, kaip tą įtaką sureguliuoti. Ir čia atsiranda didelė problema, kadangi reguliuoti talentą, reguliuoti genijų, tai reiškia stabdyti inovacijas. Ir tada mes turime savęs labiau klausti, vis dėlto, ko mums labiau reikia. Ar mums reikia tuo metu inovacijų, tai yra tempo, kuris atneštų naujoves į mūsų gyvenimą, siūlyti naujus sprendimus, siūlyti naujus produktus, paslaugas, kurių galbūt mums ne visuomet mes suprantame, ar jų mums dabar reikia ir reikės ateityje, ar geriau rinkti saugumą ir stabilumą ir pristabdyti šitą inovacijų tempą, vien tam, kad neatsirastų rizikos, kurios atsiranda iš to, kaip kokia vieno žmogaus įtaka gali būti didžiulė visai planetai. Ir ši įtaka yra šį kartą didžiulė tikrai visai planetai. Galima, aišku, kalbėti, kad jo Elonas Muskas, ko gero, Kinijai nėra baisus, rinkiminiai nėra svarbus, kadangi yra atsivėrusi nuo jo savo didžiąją ugnesinę ir kad ne... Ji priklauso nuo Elono Musko gigafaktorių, kuri gamina Tesla Kinijoje, o Muskas priklauso daugiau nuo Kinijos valdžios sprendimo. Tačiau nepaisant to, niekada, ko gero, žmonės istorijoje keli žmonės neturėjo tokios didelės reikšmės kaip visai planetai. Ir vien dėl to tai yra galbūt kokybiškai naujas to visuomeninio audinio įtrukis, kurį mums kažkaip reikės adyti ir kažkaip reikės su juo tvarkyti. Tai būtų galima paminėti dėl to, kad perinant prie kitos temos, kad tai yra naujasis elitas, tačiau jokių būdų tas naujasis elitas to neapsriboja. Ir čia tas įtrukis, kuris buvo, kurį šnekama, tai lietuviškas būtų jo įvardinimas, kad elitai prieš runkelius, kitose šalyse rastom dar kitokių, kad establishmentas against deplorables, ar dar kodos. Tie konfliktai vėlgi, juose visiškai nieko nėra naujo ir nebuvo visame žmonijos laikotarpėje ne vieno momento, kai abi pusės buvo visiškai harmonijoje. Ar mes simtumėme vėlgi tą pačią mano mėgstamą senovės Romą, kurioje buvo nuolatinis. Iš pradžių konfliktas tarp plebėjų ir patricijų. Po to konfliktas tarp optimatų ir popularų. Po to konfliktas tarp Romos gyventojų ir likusių italikų, kurie buvo jau tuo metu ir pradami iškariauti buvusią etruskų teritoriją, samnitose kitur, kurie neturėjo tuo metu pilietybės teisų. Jeigu eitumėm į viduramžį, vėlgi rastumėm tos pačius dalykus. Jeigu eitumėm naujuosius laikus, vėlgi rastumėm tos pačius dalykus. Žodžiu, ta konkurencija, ta nesutarimai, tas skirtingi interesai, kurios turi žmonės tuo metu esantis valdžioje ir tuo metu esantis establishmente ir žmonės, kurie norėtų ten pabūti, bet arba yra sunkiai įsileidžiami. Jie visuomet buvo, todėl gal verčiau reikia šnekėti ne apie kaip širą, kaip įpytą bažydim, bet klausti savęs, ar mes turime adekvačius socialinius liftus. Socialinius liftus kaip reiškinį, kuriuo žmogus gali nesunkiai persikraustyti iš vieno visuomeninio sluoksnio į kitą, ar tai savo
talento, nuopelnus, darbo, vadinamosios meritokratijos dėka, ar dėka kitų kažkokių kitų savybių. Mažinės istorijoje mes rasdame įvairių. Mes rasdame paveldimumą, mes rasdavome klasių tarpusio maišymuose, mes rasdavome dar kitus dalykus, mes gal galia rasdavome netgi tokį, kuris buvo išrastas tos pačios krikščionybės, kad taip, mes galime būti skirtini pagal savo sluoksniai, savo klasėmis, tačiau esame visi lygus ir vienodi prieš Dievą. Žodžiu, tų liftų yra, visuomet buvo, ir vienintelis klausimas, ar jų tikrai pakanka. Ir čia mes turime, ko gero, kalbėti net ne apie tai, ar jų yra pakanka, bet kaip mes juos įsivaizduojame. Žiūrėk, gerai apie tai pasakęs buvęs JAV kongreso atstovų rūmų vadovas, Newtas Gingrichas, žmogus, nuo kurio ir, man atrodo, labiausiai prasidėjo tas vis didesnis tolsmas tarp respublikonų ir demokratų, Jungtinės Amerikos valstijose, kai jo buvo paklausta, žurnalistė klausė, bet žiūrėkite, sako, tai situacija juk su saugumu, su nusikalstamumu Amerikoje yra gerėja, lyginant su 90-aisiais metais. Išskyrus yra tas išimtis, nusikaltimų yra daroma mažiau ir yra mažiau sunkus. Kodėl jūs tada šnekate, kad viskas yra daug blogiau? Ir Newtas Gingrichas atsakė labai taikliai ir teisingai, žmonėms atrodo, kad viskas yra blogiau. Ir todėl mes turime šnekėti ne apie tai, kodėl net ne apie tai, kaip yra iš tikrųjų, bet apie tai, kaip mums atrodo, kas yra iš tikrųjų. Ir klausti savęs, kodėl egzistuoja skirtumas tarp realios padėties ir kodėl ir to kaip mes ją matome. Ir čia vėlgi aš grįžtu prie tų pačių socialinių tinklų ir jų reikšmės ir jų vaidmens būtent iškraipant vaizdą, kurį mes matome, kadangi tas vaizdas socialinės tinkluose yra visų pirma formuojamas per emocijas, o ne per faktus. Faktai, kad ir tie patys, kurie aš minėjau skaičiai super prognozuotojų, ką jie šnekėjo apie tai, kaip gali klostytis kiti metai vienoje ar kitoje srityje, tai yra gana nuobodus dalykas ir faktai mūsų nei mūsų lūpose sukelia šypsena, nei išspaudžia ašarą, o šypsena, ašara arba pykti, įtuži, kuris yra dar stipresnė emocija, dažniausiai iššaukia net ne pliki skaičiai, o tai, kas guli už jų, tai yra įsivaizdavimas, kaip tie skaičiai gali projektuotis į mūsų gyvenimą ir ką jam gali padaryti. Todėl klaustukas, vėlgi, kurio aš nelabai galiu atsakyti ir nemanau, kad kitais metais gal bus atsakyta, ar mes kitais metais jau būsime išmokę tvarkytis su socialiniais tinklais. Ir tvarkytis, aš turiu menį ne tiek tą reguliavimą, kurio vis daugiau atsiranda ir kuris yra neišvengiamas dalykas, kadangi valstybės ir vyriausybės supranta tą problemą ir bando jas tvarkytis, tačiau tvarkytis su socialiniais tinklais mūsų pačių gyvenime. Neįsileisti jų per daug į save, neleisti jiems užkariauti mūsų dėmesio, nesėdėti keurą dieną beprasmiškai skrolinant. Tai tam tiesiog elementariai vienerių dar ateinantų metų neužteks. Tokie fenomenai, man atrodo, jie dažniausiai užima iki 10 metų, kol mes išmokstame su jais jau visiškai susitvarkyti. Jų vis toks įsiveržimas į mūsų gyvenimą nėra toks jau labai jau senas, jam galima 5, 6, 7 metai. Žodžiu, ar teimėjau pradė 10 metų, kur aš manau, kad anksčiau ir vėliau pradėsime su jais tvarkyti, tačiau kitais metais dar to tikrai nebūsime baigę, kitais metais dar vis dėlto juose verdančios aistros ilgai lems tai, kad mes matysime ne tai, kas yra iš tikrųjų, o tai, ką mes norime ten matyti, ar atvirkščiai bijome ten matyti. Ar bus didesnės įtampos tarp kartų? Vėlgi, tai yra absoliučiai nenaujas reiškinys, kaip aš mėgstu sakyti. Netgi neolito kokiams arba akmens amžiaus urve tikrai buvo žmonių, kurie žiūrėjo į angliuku nupaišytus piešinius ant uolos ir burbėjo, kad seniau paišė geriau. Ir kiti žmonės sėdintis prie laužo to pačioje laje pritardavo ir sakydavo, kad jaunimas dabar tikrai yra visai netoks. Tačiau faktas yra faktas, kad kai kurie dalykai yra gana stebinantis ir gluminantis, ir ypač kai pasižiūri į apklausas jaunesnėse amžiaus grupėse, vertinant tą patį artimų rytų konfliktą, ypač po spalio 7 dienos įvykių po žiauraus Hamaso nusikaltimo prieš Izraelį. Tikrai labai daug jaunimo yra įsitikinę, kad arba abi
pusės yra vienodai kaltos, arba netgi didžioji, netgi didesnė kaltė dalis, didesnė kaltės dalis tenka Izraeliui. Ir tada aš nemanau, kad tai visą tai galima paaiškinti tik tuo, kad ta informacija gaunama iš TikToko, kad atsiai tik tokia sąmoningai skleidžiama dezinformacija ir kad būtent ji lemia tokį požiūrį. Čia ko gero mes turėtume išnekėti apie tai, kad galbūt kita karta šiek tiek kitaip jaučia dalykus, ypač neįsigilinusi, kadangi vėlgi visai kita apklausa, ji jau buvo daryta Amerikos universitetuose, buvo paklausta, ar žmonės žino, tai yra studentai skanduojantis, kad from the river to the sea, Palestine will be free, tai yra nuo upės iki jūros, Palestina bus laisva, ar jie žino, kokia tai yra upė ir kokia tai yra jūra. Virš 50% žmonių negalėjo atsakyti, nei vardinti, kad tai yra Jordano upė, nei galėjo pasakyti, kad tai yra viduržėmė jūra. Nu, su viduržėmė jau buvo šiek tiek vėl, bet su Jordano upė buvo visiškai blogai. Ir čia mes šnekame apie tai, kad šitą apklausą buvo daroma tarp aukštųjų mokyklų studentų. Iš vienos pusės tai gali skambėti, kad tai yra nuosprendis, diagnozė ir nekrologas aukštajam mokslui ir jo kokybei, bet iš kitos pusės, kai žmonėms buvo paaiškinta, kokia yra tai buvo upė ir kokia tai yra jūra ir ką reikštų šito šūkio gyvenimas praktikoje, tai kad reikštų žydų išvarymą iš Izraelio arba išstumimą į jūrą, žmonės, kurie visai neseniai mielai skandavo kas kitais, pakeitė nuomonę. Jie sako, o, aš šito nežinojau. Vadinasi, iš vienos pusės taip mes turime konstatuoti faktą, kad jaunesnės amžiaus grupės galbūt kitaip įsivaizduoja dalykus, tačiau taip pat turime neužmerkti jų į faktą, kad kai yra paaiškinama, kai yra papasakojama, kai yra parodoma akivaizdžiai, jos lygiai taip pat gali keisti nuomonę ir pripažinti faktus, kai jie yra išdėstami. Pakankamai nuosekliai, ryšliai ir įtikinamai. Tai todėl turėtume klausti savęs ne tik tai, kodėl jie mano kitaip, negu mano teisme kitos vyresnės amžiaus grupės, bet kodėl tos vyresnės amžiaus grupės neaukoja pakankamai savo laiko, pastangų, energijos ir dar kažko, tam, kad pasikalbėtų ir paaiškintų. Jo, žinau, kalbėtis kartais yra nuobodu, ypač kai reikia eikvoti daug laiko, kol gali ką iškaitinti, pastelti kažkokius argumentus, pačiam šviestis ir pačiam skaitytis, tačiau jeigu jau norime, kad tas visuomenės audinio įtrūkis kažkaip būtų sulopitas, tai ko gero turėsime daryti tai, ką darė visi mūsų protėviai, proprotėviai, o prieš juos ir dar proprotėviai ir tiesiog turi šnekėtis. Turi šnekėtis ir vengtis to įtrūkio. Kitas didelis įtrūkis, apie kurį pradėta šnekėti, tai aišku jau nuo 22 metų, net nepradėta, o jau visų garsų pradėta šnekėti, tai yra vadinamosios senosios pasaulio tvarkos, taisyklėmis paremtos tvarkos, yra žlugimas. Čia vieną dalyką noriu pasitelkti, pavyzdžiui, pavyzdį kaip Europos Sąjunga. Mes dabar turime tą problemą, ar ne, kad viena šalis, Vengrija gali blokuoti visą karinės pagalbos Ukrainai finansavimo bloką. 50 milijardų, nuo kurių gyvybiškai priklauso šalis. Aš nemanau, kad tai bus, aš manau, kad vis tiek bus susitarimas kažkoks pasiektas, tačiau pripažinkime ir tą faktą, kad mes einame link situacijos, kai mes turėsime daugiau tokių Vengrijų Europos Sąjungos viduje. Jeigu mes priimsime Serbiją su dabartinė jos valdžia, jeigu teis ir kitos Balkanų šalės, kurios taip, tikrai pripažinkime, ne visos yra idealiosios demokratijos pavyzdžiai. Žodžiu, nereikia užmiršti, kad Europos Sąjunga susikūrė kaip daug mažesnė organizacija ir netgi plėsdamasi ir reformuodamasi vis dėlto išlaikė tos pirminės organizacijos daug bruožų. Ir klausimas, ar ši organizacija dabar yra pajėgi priimti tiek naujų narių, nepasikeisdama. Nepasikeisdama turi minyje, nepakeisdama sprendimų priėmimo formato ir mechanizmo, nepakeisdama kompetencijų, kurios yra priskiriamos bendrai Europos Sąjungos žiniai, kurios yra paliekamos nacionaliniams valstybėms. Šitos klausimus bet kokiu atveju turi atsakyti, nes jeigu mes pradėsime juos spręsti šitą bloką dar labiau padidinus, tai dar sunkiau tikėtis, kad jos bus išspręstos. Tame vėlgi visiškai nieko nėra naujo. Kiekviena sistema būna sukurta spręsti tuo metu esančias problemas.
Ir kai tos problemos pradeda kistis, o sistema nekinta, anksčiau ir vėliau susidursime su situacija, kad šita sistema, šitas mechanizmas, šitos priemonės problemų nebetitinka. Ir todėl mes turime arba atsisakyti minties išspręsti tas problemas, arba turime reformuoti sistemą. Klausimas, ar šitą patį pavyzdį ir šitą pačią išvadą galima pritaikyti, vadinamam, taisyklėmis paremtai pasaulio tvarkai. Taisyklėmis paremtai pasaulio tvarkai, kurie remiasi Bretton Woods'o susitarimai dėl finansų, tai yra Tarptautinis valiutos fondas ir pasaulio bankas, tai remiasi jungtinėmis tautomis ir penkiais veto teisę turinčiais nuolatiniais saugumo tarybos nariais. Tai remiasi visa jungtinių tautų šakinių organizacijų sistema. Galgulė, šiaip ar taip, aišku, vis tiek remiasi visą tai, ko atsirime, tai laisvos prekybos ir laisvo laivybos teisę, kurią garantuoja Jungtinių Amerikos valstijų karinis jūrų laivynas. Ir tada klausimas. Kas gali pakeisti šitą sistemą? Vieni šneka apie multipoliarinį pasaulį, kiti šneka, kad galbūt vėl atsiras tarsi bipoliarinio pasaulio analogija, kuri buvusi analogija panašiai į buvusią šaltojo karo metu. Tai dar kas nors, jo, mes turime tiesiog pripažinti vieną dalyką, kad pirmas dalykas šalis, kuri garantuoja visą šitą Jungtinės Amerikos valstijos, vis labiau praranda norą tai daryti. Ir vėlgi, turim klausti, ar tai yra naujas fenomenas? Ne, jis yra labai senas fenomenas. Pačios Jungtinės Amerikos valstijos susikūrė kaip eksperimentas. Kaip eksperimentas noras nepakartoti tų klaidų, kurios buvo daromas Europoje su jos nesibaigiančiais karais. Į Ameriką važiavo žmonės ne tik tam, kad rastų riebesnį šaukštą, kad didesnį aukso trupinį, daugiau laisvės. Visų pirma, tam, kad išvengtų tai, kas buvo Europoje tuo metu. Europoje buvo, prisiminkime, nesibaigiantys karai. Prieš pat, jeigu paimtumėm tą patį baisųjį, pavyzdžiui, 18 amžių, per visą 18 amžių, atsiprašau, per 17 amžių, 17 amžiaus metu, 3 metus tik tai Europoje nebuvo karo. Visų kitų metų buvo kariaujama. Ir dar pridėjome, kad tuo metu buvo mažasis ledynmetis, kad buvo daug epidemijų, kad buvo daug nederlių. Tai suprasime, kad tai, ką žmonės paliko už savo nugaros, tikrai nenorėjo kartoti. Ir iš to atsirado amerikietiškojo išskirtinumo idėja, kad mes šito viso nebekartosime, mes viso šito nedarysime ir apskritai norisi, kiek galima mažiau bendrauti, netgi su Europą, nepaisant to, kad iš ten ateina ir idėjos, ateina ir imigrantai, ateina ir žmonės ir panašus dalykai. Ir visą laiką Amerikos politikoje buvo kova tarp to izolacionizmo, tai yra noro atsiriboti nuo likusio pasaulio ir pripažinimo, kad atsiriboti, pasitraukti tikrai nepavyks ir vis tiek reikės kažkaip tame pasaulyje dalyvauti. Ženkliausiai, aišku, to dalyvavimo apsireiškimai tai yra du pasauliniai karai ir Amerikos vaidmuojose ir ta pokarinė pasaulio tvarka paremta taisyklėmis, kurią irgi faktiškai sukonstravo Jungtinių Amerikos valstijos. Todėl, klausdami savęs, kas gali ją pakeisti, mes turim ką gero klausti vis dėlto, į kurią pusę pasuks Amerika. Jau nuo Barako Obamos laikų sukama link to, kad Amerika mielai dalintųsi, ko gero atskaimė už pasaulį su kažko kitu, tačiau neatsiranda tų, kurie galėtų prisimti tokią atskaimę. Kinija to kratosi, yra šalių, kurios galbūt ir norėtų, tačiau kuriems niekas to nepatikės, vien dėl jų kodiozinio vidinės antvarkos ir šiaip požiūrio į vertybės. Žodžiu, situacija sudėtinga ir aš tikrai nesimu prognozuoti. Aš labiau, kodėl būčiau linkęs kliautis mūsų superprognozuotojais, kurie man priskyrė 65% pergalės Jungtinės Amerikos valstijų prezidento rinkimuose demokratams, o ne respublikonams. Nors tikrai ir toje partijoje ir nėra viskas labai gerai ir ten yra daugybė žmonių, kurie būtų pasiryžę mus perkelti į šviesų rytojų čia ir dabar, nepaisant to, kad tas šviesus rytojus yra ganėtinai keistas ir daugiau linkęs kalbėti apie grupių identitetus negu apie individo laisvės, bet vis tiek, be kokio atveju, tai ko gero būtų geriau negu tiesiog keršto apimta vieno žmogaus asmenybės kulto vedina partija, kuri užmiršo tai, apie ką buvo Reigano respublikonai, apie ką buvo McCaino respublikonai, apie ką buvo to paties Mito Romney, šviežiausio ir normaliausio respublikonų kandidato į prezidento postą. Žodžiu, ir ten, ir kitose pasaulio šalise, kodėl ir Europos šalise, mes turime šnekėti apie tą vadinamą įtrūkį to, kad kaip buvo pasakyta viename garsime eilėraštyje,
A central cannot hold, kad centras nebeatlaiko. Centras neatlaiko dėl to, kad abi dvi pusės, pavadinkime ją salginai kairė ir dešinė, kadangi tik tai salginai, kadangi tai, kas buvo senais laikais kairė ir tai, kas buvo senais laikais dešinė, kodėl jau senai nustojo teisės taip vadintis. Bet tiesiog jos tolsta viena nuo kitos ir dėl to žmonėms esitėms centre, kurie savo prigimtimi yra linkę daugiau daryti negu kalbėti, yra darosi vis sunkiau, nes šiais laikais dar vienas įtrūkis, kad ir kuris susijęs yra tais pačiais socialiniais tinklais ir jų žinutės amplifikacija ir girdimumu, darosi kartais, pradeda mums atrodyti, kad svarbiau yra garsiai kalbėti ir daug rėkti, negu kad daryti. Ir tai yra dar vienas iš tų įtrūkių, kurį turėsime lopyti, nes klausimas, ar centras gali atlaikyti, jis bus aktualus ne tik tai Amerikos prezidento rinkimuose, ne tik tai Indijos rinkimuose, ne tik, tai pačiai galiau, kad didžioji Britanija, nors ten tiesą sakant šviesiau, nes net ne šviesiau, ten viskas aiškiau, kad nešnekama ir ne tik tai super prognozuoti, bet taip, kad laimės tikrai kodėl yra liberistai, kurie ačiū Dievui nuo Korbino laikų jau pasimokė ir atėjo protą ir pradėjo judėti labiau link centrizmo. Šitas pavyzdys įrodo, kad tas judėjimas nuo kraštutinių pozicijų arčiau centro yra visiškai įmanomas ir kod gero mes tiesiog kartais žmonijos laikotarpio išgyvename tokias situacijas, kai judame link kraštutinumo, o po to jų atsivalgė ir atsargavę pradėjome judėti link centro. Todėl nemanau, kad Amerika turėtų būti kažkokia išimtis, nepaisant jo to viso manomojo amerikietiškojo ekscepcionalizmo arba amerikietiškojo išimtumo. Taip, mes dabar išgyvenam laikotarpį, kai judėjimas yra į kraštutinumus, bet jį turėtų pakeisti, kai judėjimas bus link centro. Čia, ko gero, tai yra ir paskutinis tas įtrakis, kurio prognozė, kitų metų prognozė, norėčiau ir baigti, nes būtų galima dar daug tęsti, kas laimės ar Vauka ar Retro, ką galų gale kokie atsiras nauji Vaukai, kad dar panašus dalykai, bet manau, esmė, ką norėjau pasakyti, jau išdėščiau. Ir baigdamas visiems palinkėčiau ko? Palinkėčiau daugiau kalbėtis, o ne kalbėti, daugiau girdėti, o ne tik klausyti. Ir visuomet ne per daug dramatizuoti tai, ką mes išgyvename dabar ir nepervertinti to, kas išgyventa praeityje. Ne visa tai, kas buvo praeityje, yra pritaikoma šiomis dienomis ir ne iš visko galima pasiimti pamokas tokios, kurios būtų idealus receptas dabartiniams situacijoms. Būna visame dalykų, kurios reikia kažkam išgyventi pirmam ir kažkam pirmam padaryti tas klaidas, iš kurio mokytųsi kiti. Bet kitas dalykas, mes irgi per mažai labai vertiname ateitį, neįsivaizduodami, kad galbūt ji pasiūlys tuos sprendimus, kurių trūksta šiandien. Ir kad tie sprendimai atsiranda taip, kaip atsiranda šitų superprognozuotojų pranašystės. Jos neatsiranda iš vieno žmogaus, super talentingo žmogaus, kuris taiga viską sužinojo pasaulyje apie kavos kainą. Ne, tai atsiranda iš daugybės žmonių, iš jų sudėtos sumos. Taip ir tie sprendimai, kurie bus reikalingi ateities įtrūkiams, irgi atsiras iš daugybės žmonių, nežinančių vienas apie kitą, bendrų pastangų, padarytų klaidų analizės ir naujų sprendimų pasiūlymo. Todėl vis tiek, kad ir koks būtų tas skaičius 2024 ir ką iš jo bandytų išburti numerologai, manau, kad tai bus neblogi metai. Bent jau aš tokių jums labai linkiu. Ir šį kartą nesiūlysiu jokios knygos konkrečiai situacijai, kadangi aš jau paminėjau ir profesorio Filipą Tetloką ir jo knygą Super Forecasting, aš jau paminėjau ir žurnalą The Economist ir jo spec leidinį The Year Ahead, kurį siūlau paskaityti. Ir dar kitas dalykas, aš tiesiog buvo tokia situacija, kad man reikėjo papasakoti apie labiau didžiausią įspūdį palikusias 20 knygų šiemet Andriui Tapinui ir jis klausė, kiek aš jų perskaičiau iš viso šiemet, aš taip iš lempos pasakiau, kad 200, o po to nusprendžiau suskaičiuoti, tai radau 202 ir tad aš jau tiesiog esu jas visas sudėjęs savo Facebook'e, dar ne visas, bet kai jūs jau girdėsite šitą laidą, bus visas sudėtas ir iš ten tiesiog galite išsirinkti tai, ką norėtumėte paskaityti per tarpušventę, nes tikrai turėsime gražaus laiko, o tas laiko, kam geriau skirti šitą laiką, jeigu ne bendraimui su artimai žmonėmis arba bendraimui su tau artimomis mintimis knygose, muzikoje, podcastuose ar kitose vietose. Žodžiu, gerų ir šiltų jums švenčių. Čia buvo Daiktiniai įrodymai. Priminsiu, kad
jų galima klausytis kiekvieną ketvirtadienį 12:12 LRT radio eteryje. O jeigu, nedaug dieve, jūs tuo metu jau būsite mintimis persikraustę į 2024 metus ir užmiršę tuo metu įsijungti, tai nebeda, galite šitą laidos epizodą išsitraukti kad ir 2024 metais ir pasiklausyti jį, arba netgi dar geriau, jūs galite pasiklausyti, palaukti iki pat metų pabaigos ir pamatyti, pažiūrėti, ar kurios nors tos prognozės apie kurias dėstė tiek super prognozuotai, tiek aš išsipildys. Ir po to, aišku, mane išbarti ir sakyti, o ne taip aš išbūriau, ne taip aš prognozavau. Žinote, nieko nėra maloniau, kaip neteisingai kažką išprognozuoti, ypač jeigu prognozuoji kažką neigiamo. Tai žiauriai gera būti neteisiam. Tai visiems linkiu pesimistams būti neteisiems kitais metais. Iki.